Sveiki! Ir vėl atėjo metas keliauti, atrasti ir pažinti muziejų kūrėjus ir įkūrėjus, kolekcijų rinkėjus. Šiandien mes norime jus pakviesti užsukti į Puskelnių bendruomenės muziejų ir Rokiškyje esantį istorijos ir meno parką. Taigi, jeigu liksite kartu, gera istorijos pamoka jums garantuota. Keliaujame į istorijos ir meno parką į Gasiūnų sodybą. Ar žinote, kur Lietuvoje pastatytas pirmasis paminklas knygai? O kur stovi paminklai menantys mums Lietuvos kunigaikščių, raštijos, pirmųjų žmonių gyvenimo, pagonybės laikus? Ogi Rokiškyje, Nijolės ir Vytauto Gasiūnų sodyboje, kuri šiandien virtusi istorijos ir meno parku. Nesuklysime pavadinę ir istorijos ir meno muziejumi po atviru dangumi. Jo įkūrėjas Vytautas Gasiūnas sako Lietuvos istoriją susidomėjęs dar vaikystėje, dėdės paskatintas. Kai aš buvau dar 6 ar 5 metų ir kada mano dėdė Povilas Gasiūnas, žymiausias Lietuvos kolekcionierius, man pradėjo rodyti nuotraukas, piešinius apie didžiuosius Lietuvos kunigaikščius Vytautą, prisimenu, rodė Gediminą, irgi prisimenu, kad rodė jis. Ir tada jis pasakojo, kad Lietuva labai didelė buvo tais laikais, Vytauto laikais, nuo Baltijos iki Juodųjų jūrų. Ir va šitas jausmas visą gyvenimą mane ir lydėjo Povilo įdiegta meilė gimtajam kraštui, Lietuvai, jos žymiausiam žmonėm. Kai ponas Vytautas pasakoja, iš mokytojo algos per 6 metus jis pasistatė namą ir sulaukęs pirmos galimybės išplėsti sklypą, taip ir padarė, griežtai nusprendęs, kad namo priekyje bus reprezentacinė zona. Reprezentaciniai zonai sugalvojau, pirmiausia turi būti istoriniai dalykai. Tai svarščiu, kasgi istorinis dalykas turi prasidėti visada nuo vartų. Kasgi turi būti vartuose. Ir sugalvojau, kad turi būti viduramžių Lietuvos karys ir kryžiuotis riteris. Nes tarp šitų lietuvių ir kryžiuočių bei kalavijuočių vyko įnirtingos kovos. Ir reiškia, čia jau istorija. O po to jau, aišku, kaip įžanga vartai, vartai parodo į istoriją ir tada jau pradėjau galvoti, kaipgi sukurti šitą parką kunigaikščiam. Pirmiausia, padariau projektą, kodėl pats. Todėl, kad domėjausi ir projektavimu, architektūra, buvau kursus baigęs net dirbdamas muziejuje. Nu ir padariau projektą, jį parodžiau vyriausiai architektei, Danguoliai. Ji pažiūrėjo, sako, tai labai įdomu, kad tu jį vykdysi, bet sako, kiek čia pinigų reiks. Nu, sakau, kaip nors, jau aš užsibrėžiau, tai taip ir bus padaryta. Ir tuo metu, kai pradėjau įgyvendinti projektą, čia dirbo ant šito šalygatvių 3 kurso architektūros studentas, jam dar parodžiau. Nu, tai jis dar man vieną. O čia, kad keliukas turi būti, ten turi būti, dar patarė. O taip sako, įdomus dalykas, aš man nematytas, nes čia kvepia viduramžiais. Čia yra ne šių dienų išplanavimas, o viduramžių. Ir šitas išplanavimas siekiama, kad parodyti karališko sodo parko fragmentą. Tuo va, šito išprojektavimo, šitas teritorija, kad
toksai karališko sodo, kur centre visada būna fontanas arba kas nors lombos didelės. Taip pas man irgi matom, kad yra fontanas. Prireikė 13 metų, kad pono Vytauto sugalvotas projektas būtų įgyvendintas ir baigtas. O ir darbo čia įdėta tikrai nemažai, kaip ir lėšų, kurias mieliau pedagogas investavo į lietuviško ąžuolo skulptūras, nei į kokias egzotiškas keliones. Todėl ir dabar su užsidegimu pasakoja ilgą istorijos ir meno parko kūrimo, o kartu ir Lietuvos istorijos kelią. Pirmas man krito pats didžiausias, tai Mindaugas reikia parodyti būtinai, nes Mindaugas galėjo va šitoj vietoj būti, nes čia sėlių žemė, o jis į sėlių žemę daug kartų rengė žygius Mindaugas, o čia buvo Rokiškis, sėlių kaip centras tuo metu iki 13 amžiaus, kaip sėlių centras. Todėl reikia būtinai Mindaugą pastatyti ir jį pastačiau. Po to antras man kilo, kuris čia iš didžiųjų kunigaišių pastatyti, Gediminas. Nes Gediminas pradėjo Gediminaičių dinastiją. Vilnių paskelbė nuolatinė sostinė ir taip toliau. Jis vienintelis sugebėjo jau susitaikyti su kryžiuočiais, kalavijuočių ordinu. Jau mūšiai jau nebebuvo tokie nertingi, Gediminas buvo milžiniškai įdomus diplomatas Gediminas. Ir Gediminaičių dinastija, o jo sūnus, tai Algirdas ir Kęstutis patys žymiausi. Nu, tuo metu, aišku, kunigaikščiai turėdavo po 15-20 vaikų. Ir iš jų sūnų, bet iš tų sūnų, tai va du pasižymėjo. O Kęstučio Algirdo sūnus, pats žymiausias iš 20 berods vieno vaiko, tai buvo Jogaila. Lenkijos karalius ir Lietuvos didysis kunigaikštis. Jogaila norėjo pajungti Lietuvą Lenkijos pusėn. Čia jau negeras daiktas. Aš net nenorėjau statyti, bet istorikai, mokslininkai man pasakė, reikia statyti, nes vienintelis iš lietuvių, kuris ilgiausiai valdė Lenkiją, karaliavo Lenkijoje iš lietuvių. Todėl ir jam pastačiau. Nors aš pykstu kaip istorikas, pykstu ant jo, kad taip elgėsi. Visą laiką kovojo prieš Vytautą, o Vytautas jokių būdų nenorėjo, kad sujungti Lietuva ir Lenkija, kad būtų vieningos valstybės. Tik viena kitai, kad padėtų tarp jų kovą. Ir vis tik tai, Vytautas, tai ir mano bendrabardys, ir pats galingiausias lietuvių valdovas viduramžiais, kaip sakant, nuo Baltijos iki Juodųjų jūrų. Jam lenkėsi Maskva tuo metu, nes jo dukra Sofija buvo Maskvos kunigaikštienė. Maskvos Vasilijos pirmojo žmona, o mirus Vasilijai jį jau tapo, o Vasilijas antrasis jos sūnus Sofijos buvo mažametis. Tai kreipėsi į Vytautą didįjį, savo tėvą, kad padėtų valdyti. Todėl Maskvą Vytautas ir neužėmė, o taip be jokio mūšio daugelis Rusijos kunigaikštysčių pasidavė Vytauto įtakai ir jis užkariavo tokiu būdu be mūšio praktiškai, nes milžiniška po Žalgirio mūšio, milžiniška buvo tuo metu Vytauto kariuomenė ir atsispirti bet kuriam rusų valdovui buvo neįmanoma. Tai čia viena tema, kunigaikščių tema. Antra tema, kurią sugalvoju, raštyje. Raštyje susijęs ir su tai, kad aš pats rašau 10 knygų istorinė tematika parašęs. Mano dėdė
žymiausias Lietuvos kolekcionierius Smetonos laikais buvo, tik gaila, kad jo kolekcija. Todėl čia nutariau sukurti alėją raštijai. Pirmas paminklas, kurį tai seniausias raštas Europos. Seniausiam Europos raštui sukūriu paminklą, kuris atsirado Kretoje prieš 4000 metų. Tai yra Graikijos sala, Graikijai priklausė. Kreta buvo surasta Heraklijono teritorijoje. Šito rašto, rašto apvali plokštelė ir mano giminaičiai šito rašto pagrindinė originalo kopija atvežė man iš Kretos salos. Ir tada sukūriau šitą paminklą pats. O pirmas paminklas tai buvo pastatytas knygai. Knygai pastatytas paminklas 2006 metais. Pastatytas todėl, kad knyga kaip ir žmogus ar žmonė praėjo visą tam tikrą civilizaciją knygą. Ji buvo ir deginama, ir naikinama, ir iškeliama į aukštybės. Ir taip pat šitas paminklas skirtas Povilo Gasiūno kolekcijai, kuri buvo, kaip aš minėjau, didžiausia Lietuvoje. Todėl šitas paminklas vienintelis, pirmas ir vienintelis Lietuvoje paminklas. Ir buvo padaryta keletas maketų. Jį parodžiau dailininkui Raimondui Gailiūnui, profesionalus akademiją baigęs dailininkas. Ir mes pasirinkam va šitą variantą. Lietuvoje tokio paminklo trikampio formos nėra. O toliau jau vidinėje kiemo pusėje matysim seniausią laikotarpį. Tai patį seniausią žmogų pasaulyje, koks buvo, ir lietuvių senąjį tikėjimą, kur lietuviai išpažino senovės lietuviai pagonybė. Dar sodybos šeimininkas kviečia ir į trumpą ekskursiją susipažinti su senovės lietuvių garbintais dievais. Epocha buvo labai ilga, 250 tūkstančių metų. Ir taip neandertalietis pavadintas todėl, kad buvo atrasta neandertalio griaučiai Vokietijos pietinėje dalyje neandertalio slėnyje. Ir pagal tai mokslininkai sukūrė, koks gi vis iš tiesų buvo pats seniausias žmogus. Dar jis be drabužių, dar ten, kur šilta, ir jis jau turėjo ir kuoką, jau kaip darbo įrankį, ir prasmailintą lazdą, ir akmenis paaštrintus. Kiekviename kaime, kaip dabar kryžius buvo, tuo metu stovėdavo stulpas. Jį pagonys vadino pasaulio stulpu ir jie įsivaizdavo, kad čia yra pasaulio centras kiekvienam kaime. Kad tai čia centras. Ir jie tikėjo, kad pasaulio stulpas jungia dangaus karalystė, žemės karalystė ir požemio karalystė, kur yra tris karalystės. Nu, dangaus karalystės mes turim patį labiausiai garbinamą dievą, tai perkūną. Prie perkūno visada stovėdavo akmuo, akmuo kaip aukuokumo. Ir dar reikia pažymėti, kad čia pirmas lietuviškas raštas, hieroglifai, tai dievų ženklai. Vat, apvalus, reiškia, saulės dievo ženklas. Trikampis, aukščiausio dievo, promžio ženklas. Ir taip toliau. Reiškia, jau čia jau tas lietuvių pagonybės laikai jau atsiranda tas raštas. O
čia matom dievas Pikuolis, taip vyriausias dievas požemio karalystės. Tai blogasis dievas, kuris retkarčiais išlyzdavo ir apkrėsdavo žmonės įvairiom lygom, papūsdamas savo visą ir nusineždavo į aną pasaulį, į požemio karalystę. Jis turėjo komandą, irgi daug dievų ir deivių turėjo. Nu, o gerasis, tai mūsų dievas yra Patrimpas, vyriausias žemės dievas. Vyriausias žemės dievas. O žemės dievas turėjo ir dievų, ir deivių. Nu, labiausiai garbinamų yra tai ugnies deivė Gabija. Ugnies deivė Gabija buvo garbinama, prie jos visada būdavo aukuras, degdavo amžinoji ugnis, vaidilutės saugodavo šitą ugnį. O po to eisma pasižiūrėti jau kitų. Žemyną skaitė kaip žemės motina, augalijos ir gyvūnijos gimdytoja. Bet jis įsivaizdavo, mato trikampis ir dievas Promžys, kad jos vyras tai yra aukščiausias dievas, vyriausias dievas, dievų dievas Promžys. Ir įsivaizdavo, todėl buvo įkampanuota jos skulptūra tas. Nu ir dar viena deivė, kuri labai garbinama buvo, tai Medeina, miško deivė. Miško deivė irgi saugodavo žvėrelius, mišką ir taip toliau. Ir aš paprašiau, kad įkampanuotų ką? Kiškutį, besišypsantį, o kiškutis yra Rokiškio simbolis. Va čia kiškutis. Rokiškio simbolis tokie. Nu ir dar viena suolas. Žalčių vadinamas suolas, o žalčiai senovėje buvo sudievinami. Jūs žinot ir mitus tokius, kaip Eglė Žalčių karalienė ir kitus mitus apie žalčius. Tai va tokie dalykai. Istorijos ir meno parko įkūrėja sako, kad jo kiemą puošiančios skulptūros tai jo gyvenimo investicija ir meno kūriniai, kuriuos iš dievų medžio ąžuolo sukūrė žymiausi šalies skulptoriai. Skulptūras darė trys skulptoriai. Medžio skulptūras visas darytas iš ąžuolo, nes ąžuolas yra dievų medis. Ir ąžuolas pats tvirčiausias medis, gali stovėti tūkstančius metų. Vat kur matom čia trijų autorių, tai daugiausia čia Vidmanto Zakarkos, žinomo skulptoriaus medžio drožėjo. Toliau, va čia šitie suolai, tai Gintaro Varno. Ir tas Vytautas paminklas pastatytas Sauliaus Lampicko iš Alytaus. Tai skaitoma, kad garsiausias medžio drožėjas Lietuvoje. Apie kiekvieną skulptūrų Vytautas Gasiūnas galėtų pasakoti ištisas istorijas. Nuo jų simbolikos, reikšmės šalies istorijai, iki sumanimo ir įgyvendinimo smulkmenų. Ir idėjų dar visokių kaip sodybą ir parką puoselėti ponas Vytautas nestokoja. Taigi, jei nuspręsite prisiminti Lietuvos istoriją, pasidomėti pagonybės laikais ir dievais, pasigrožėti viduramžių karališkojo sodo kompoziciją, užsukite į Nijolės ir Vytauto Gasiūnų sodybą Rokiškyje. Sodybos durys visuomet atviros ekskursijoms, sako šeimininkas. Į praeities kampelį su savitu kvapu ir mintimi mus kviečia užsukti Puskelnių kaimo bendruomenė. Išties bendruomeniški žmonės savo jėgomis čia sukūrė muziejuką, apgyvendino jame eksponatus ir dabar juos mielai demonstruoja visiems. Puskelniai – 3 km nuo Marijampolės nutolęs kaimas, įsikūręs dešiniajame Šešupės krante. Žinoma, mes ne apie kaimą, o apie Puskelnių bendruomenės įkurtą muziejuką.
Jo iniciatorė, mokytoja Lijana Mykolaitienė, sako trauką istoriją bylojantiems seniems daiktams jautusi nuo pat vaikystės. Aš pati esu miestietė, užaugus ir gimus mieste, bet labai dažnai tėvai nusiveždavo į kaimą, į tas ūkininkų sodybas, senelių, prosenelių sodybas. Ir aš visada kažkodėl, pirmas, ką darydavau atėjus į tą sodybą, tai vis eidavau visas pastogės, ieškodavau, žiūrėdavau, nes man tie daiktai buvo kažko ypatingi, kartais juokingi, bet visada labai įdomus ir mėly. Na ir tada, kai atsikėlėm į Puskelnių kaimą iš miesto su šeima, susidarė sąlygos, atsirado daug vietos ir tada pradėjau tie daiktai keliauti iš visur. Taigi jau noriu visus juos surinkti. Nuo šukų, veidrodėlių, čia galima rasti ir batus, ir paltus senoviškus, ir nu, visus tuos daiktus, kurie tiesiog buvo būtini atributai tos senoviškos buities. Ir tada pradėjau važiuoti į tas, vėl grįžau į tas senas sodybas, prašiau žmonių, daug kas turiu pasakyti, kad visi daiktai gauti labai sunkiai kažkodėl, nes dalį jų reikėjo atkasti iš pastogių, iš senų tų palėpių, jie buvo apdengti sluoksnių šiukšlių, senų daiktų, tai tiesiog prausiausi, kaip dabar atsimenu, ir džiaugiausi, kaip atradimą radus kažkokį tai sen daiktų. Juos namų parsivežus plauviau ir tada pastebėjau, kad jie atsigauna ir tiesiog tarsi suskamba, atgyja. Ir tas labai kvėpdavo ir tada vis tie daiktų, tų daiktų daugėjo. Ir dar reiktų pasakyti, kad lietuviai, turbūt dalis lietuvių yra naikintuoji, kita dalis kaupėjai. Tuos daiktus kaupia laiko, nors jų visiškai nenaudoja ir kaip paprašai, kad duotų, tai taip jau sunkiai skiriasi, taip jau sunkiai skiriasi. Gal bijo senuliai bijo, gal galvo grįseni laikai, o jaunimas saugoja kaip prisiminimas senų žmonių tų palikimą. Moteris džiaugiasi, kad nuo vaikystės buvęs noras bent dalelę krašto praeities išsaugoti sau ir kitiems išaugo į jaukų muziejų, kuriuo didžiuojasi visa Puskelnių bendruomenė. Man labai džiugu, kad tikrai šis muziejus sudomino ir kitus žmonės ir vis ateina, apsilanko, pažiūri. Kažkada domėjausi gal tik aš vieną likti tais daiktais. Ir labai gaila, iš tikrųjų, kad nedaug žmonių likė mūsų tarpė, ypatingai Puskelnių kaime, tų, kurie naudojus iš tais daiktais. Užaugo tarp jų, juos lietė, girdėjau tą staklių užimą. Ir ratelių sukimusi garsą, dūzgimą. Pas mus namuose netilpo jau tie daiktai. Iš pradžių dar puošiau namus kambarius, šiek dėliuosiu kieme. Bet po to pradėjau gailėti, nes jį pradėjo irti. Ir tada sugimė mintis, kad reikia kreiptis į mokyklos direktorę. Ir labai noriai sutiko, mums patalpas skyrė, čia mes išvalėm, sutvarkėm, buvo Andrius sandėlys. Ir bendruomenės nariai tikrai tada padėjo iškraustyti ir vaikai kaimų nešė, visi džiaugėsi. Ir po to, kaip įsikūrė, tuo met pradėjau lankytis kaimo bendruomenį ir tarsi toks židinukas tapo, mes čia užgavinės pradėjom ruošti ir čia rengdavausi žmonės ir rinkdavausi ir pradėjau nešti daiktelius savo. Ir dabar tikiuosi, kad daugės jų daiktų. Tai visi daiktai yra daugmaž iš Puskelnių, ar ne čia? Ne tik. Iš Puskelnių yra. Bet yra ir iš Suvalkijos krašto pagrinde, iš apylinkių, ne vien tik tai iš Puskelnių. Puskelnių, sakyčiau, netgi nedaug, nes pas mus dauguma, tik kelių sienų sodybos yra, likę dauguma namų jau yra sovietiniai statybos ir, kaip jau sakiau, gal vaikai ir turi, bet dar kol kas neduoda. Pasak ponios Lijanos, bene daugiausia eksponatų atvežta iš Liudinavo stambaus ūkininko Valiukevičiaus sodybos. Kai kurie muziejus įkūrėjo surinkti asmeniniai artimųjų daiktai. Dėkui tam ūkininkom žinatilsys, jų vaikai sutiko mums atiduoti viską. Ir stakles tada prasivežiau, ir varstotą sieną, ir čia matau mediniai tie visi medžio apdirbimo įrankiai, tokie kėdės, stalai, ir kuparą prasivežėm. Nu, tiesiog viską susirinkau ir paveikslus, netgi turim tų žmonių žinatilsį paveikslus čia padėtus. Taip, kad čia iš to ūkininko sodybos daug kas labai sukelėvė. Čia yra mano tėtų austinių, dar jų rankom gamintų, dar gal tie tokie brangesni man asmeniškai. Nes yra ir mano tėvų, man labai įdomus mano dėdžių batai, čia turi tokius saulinukus, kaip pažiūrėsit ten toliau. Jie patys tada sugebėjo pasigaminti ir
gamino tuos aulinius audinius batus rankų darbų. Nu, viskas labai įdomu. Puskelnių bendruomenės pirmininkas sako, kad dabar šis muziejus tai visos bendruomenės širdis. Ir prisidėti prie jo puoselėjimo ir tvarkingų patalpų įrengimo buvo bendruomenės garbės reikalas. Ta ji ir padarė. Čia buvo ūkinis pastatas. Darybinės laikais čia priklausė Kolūko pirmininkui, paskui jis atidavė savivaldybei, įrengė pradinę mokyklą, čia laikė visokius rakandus, buvo kuro sandėlė. Nu ir paskui čia Mykolaitinės iniciatyva buvo sutvarkyta, įrengta. Nu, mes jau dabar kaip ir tokie pasiekėjai stengiamės prižiūrėti, nesugadyti gerą darbą pradėtą. Bet muziejus buvo, mes jį norėjom išsaugoti ir prižiūrėjom. Ir paskui, kai susikūrėjom 2011 metais VBT tarybos seniūnijose, ko galima gauti šiek tiek pinigėlių, nu ir rašėm tokį projektėlį, gavom 4500 litų ir paremontavom šitas patalpas. Toks padarėm biškį šiek tiek jaukesnės, nes buvo sienos tokios, nuo sienos aprūkė ir lubos, ir padarėm praėjimą, kad sujungta be dvi klasės į vieną. Tai taip, kad iš ten gavom pinigėlių, o bendruomenė pati. Rengiam šventes, vakarėlius, vienu žodžiu, nu, aktyviai gyvenam. Puskelnių kaimo bendruomenė apie savo muziejų rašo. Džiaugiamės turėdami savo praeities kampelį su savitu kvapu ir mintimi. Tokiu būdu stengiamės ateinančioms kartoms priminti skurdžią senelių būtį, kuri neužgožė gyvenimo džiaugsmo ir grožio. Šiam kartui tiek pažintinių kelionių ir įspūdžių. O galbūt ir jūs kažką kolekcionuojate. O gal pažįstate bendruomenę, kuri renka, kuria muziejuką ir nedrįsta apie tai garsiai visiems pranešti. Taigi, mūsų elektroninis paštas yra info@gntv.lt. Laukiame juo jūsų pasiūlymų, ką aplankyti ir ką parodyti visiems žiūrovams. Na, dabar dėkoju Jums už dėmesį ir taip pat noriu padėkoti mūsų laidos partneriams – Asociacijai Mažieji bendruomenių muziejai, na ir žinoma, Socialinės apsaugos ir darbo ministerijai. Jie dovanoja galimybę keliauti, atrasti ir pažinti. Taigi dar kartelį ačiū jiems, ačiū Jums ir likite kartu.